Šiandieną džiugu pranešti, kad atidaromas, galima taip sakyti, arba tiesiog informuojama apie naujo centro veiklą, tai yra Kauno merginų krepšinio centras, yra angliškas logotipas vien dėl to, kad tai buvo pristatinėjama tarptautiniam struktūrom, tokiam kaip FIBA Europe ir Nike. Ir šios dvi organizacijos ir kompanija sutiko prisidėti prie šio centro būtent gyvavimo. Toliau kiti partneriai yra Lietuvos kūno kultūros akademija ir šis centras bazuosis būtent kūno kultūros akademijos patalpose ir sporto bazėje. Kauno savivaldybė toliau mielai prisideda prie šitos ir komandos, ir prie naujo centro gyvavimo. Ir aišku, krepšinio federacija kaip iniciatorė šios idėjos kartu su Lietuvos moterų krepšinio lyga. Labai gaila, aišku, kad Vilniaus Lietuvos olimpinis sporto centras buvo uždarytas. Jeigu ne ši bėda, tai šiemet jau mes turėtume 4 centrus. Kaip žinote, ir krepšinio vystymo strategijoje numatyta 5 centrų veikla 3 metų perspektyvoj. Jeigu mes turėtume 5 centrus Lietuvoje, tai tikrai po 5-6 metų, sakyčiau, moterų krepšinis turėtų labai tvirtas pozicijas, nes jeigu kai jis dabar yra neprastas, tačiau tada būtų visa rengimo sistema labai, labai efektyvi. Ir šiai dienai Lietuvos krepšinio federacija pilnai koordinuos 2 centrus, tai yra Kauno šiandienai būtent, kuris pradės veiklą, ir Marijampolės. Labai džiaugiamės Marijampolės krepšinio centro veiklą ir kitų metų U16 merginų rinktinė jau bus būtent šio centro auklytinės pilnai. Kaip žinome, treneris Stasys Žaliabarstis. Taipogi džiaugiamės, kad Šiauliuose yra pirmos užuomazgos ir praktiškai pusė arba didžioji dalis Vilniaus krepšinio centro merginų po panaikinimo jos pervažiavo į Šiaulius ir tenai tęsė toliau treniruočių procesą. Tai taip, kad šiai dienai mes turėsime 3 centrus pačių perspektyviausių, sakyčiau, merginų, kurios treniruosis, kurios rengsis tiek Lietuvos klubiniam krepšiniui, tiek Lietuvos rinktinėms įvairių amžiaus grupių. Čia šio centro tikslas yra šiek tiek kitas, tai yra surinkti perspektyviausias 18-20 metų merginas, kurios nepatenka į stipriausias Lietuvos moterų krepšinio komandas, konkrečiai tai yra Vilniaus Teo. Nuolatinai sekti krepšininkų parengtumą, vykdyti sportinio rengimo kontrolę ir korekciją, tikslingai rengti krepšininką stipriausiams Lietuvos moterų krepšinio komandoms ir Lietuvos moterų krepšinio rinktinė, suteikti galimybę nemokamai įgyti aukštąjį išsilavinimą krepšinio centro žaidėjams, čia jau aišku kartu su Lietuvos kūno kultūros akademija, ir merginų krepšinio centro veiklą išnaudoti būsimų krepšinio specialistų, tai yra trenerių, sporto daktarų, vadybininkų ir kitų specialybių rengimo. Dėl to, kad, kaip žinot, Lietuvos kūno kultūros akademijoje yra daug įvairių sporto specialybių ir būtent visiems šiems studentams dalyvavimas šiame procese, aišku, duos labai daug patirties būsimai jų specialybė. Struktūra yra labai paprasta ir aš sakyčiau netgi ekonomiška labai, tai yra 2 komandos bus. Kauno LKK Aistės pirma komanda, kuri dalyvaus aukščiausioje lygoje, tai yra Lietuvos moterų krepšinio lygoje, ir rezervinė komanda būtų Kauno LKK Aistės antra komanda. Vyr treneris, džiaugiamės, kad dar vieną vyrą trenerį pritraukiam prie moterų krepšinio, tai yra Aurimas Jasilionis, jaunas perspektyvus treneris, tapęs su U16 Europos čempionu. Taip, kad turintis ir patirties, ir noro. Antra trenerė ir direktorė klubo, tai bus Rasa Krevytė, puikiai visiems pažįstama Europos čempionė ir vadybininkė Indrė Kalnutytė. Taip, kad 3 žmonių kolektyvas, šalia bus, aišku, ir valdyba, ir visi tie remėjai, kas buvo jau minėta. Kooperuojantis tikrai bus suteiktas pilnas aprūpinimas, jau Lietuvos krepšinio federacija pasirašė sutartį su šiuo centru, bus ne tik tai pinigai skiriami, tačiau ir aprangos, avalinė, maitinimas, aš turiu omeny maisto papildai ir kiti dalykai, plus kūno kultūros akademija be abejo apsiims koordinuoti visą sportinio rengimo procesą, tai yra ir testavimai, ir korekcija, ir rekomendacijos, nuolatinis stebėjimas, žinom, yra ir baseinas, yra ir maniežas, sporto salė, taip kad visos sąlygos prasmingai ir produktyviai veiklai bus
sudarytos. Labai džiugu, kad visas centras, viskas suksis toje vietoje, kuri ruošia būsimus trenerius, būsimus sporto vadybininkus, tai Lietuvos kūno kultūros akademijoje. Jeigu duos Dievas ir bus įgyvendyta visa tai, kas yra sumanyta, tai asmeniškai galvoju, kad Lietuvos moterų rinktinė, Lietuvos moterų krepšinio rinktinė susigražins prarastas pozicijas tarptautinėje arenoje. Mes Kauno miesto savivaldybė tik tai galime dar kartą sveikinti tokį projektą, palinkėti jo organizatoriams, iniciatoriams, įkvėpėjams sėkmės. Prieš 3 metus baros mes su Lietuvos krepšinio federacija pradėjom tokią programą skatinti ir vystyti merginų, moterų ir mergaičių krepšinį Lietuvoje. Labai sveikintas buvo pavyzdys, kai Marijampolėje buvo sukurtas merginų krepšinio centras. Šiemet Šiauliuose ir Kaune, sakykime, atsiranda naujas centras ir aš labai tikiu, kad tie rezultatai moterų krepšinio lygoje duos tikrai gerus rezultatus, kadangi mergaitės, kurios Lietuvoje būdavo labai perspektyvios, dalis jų išeidavo į Teo komandą ir pačios geriausios, sakykime, tapdavo gerom žaidėjom, bet labai daugelis žaidėjų tiesiog 18 metų pabaigdavo karjerą arba neturėdavo kur žaisti. Tai šie susikūrė centrai, padedant krepšinio federacijai, padedant Lietuvos moterų krepšinio lygoj, manau, kad bur stiprės jaunių, jaunučių ir aišku moterų rinktinės. Džiugu, kad krepšinio federacija, Lietuvos moterų krepšinio lyga turi strateginį žvilgsnį, mato ateitį, ką reikia daryti, o ta ateitis man labai patinka, kad bando koncentruoti moterų krepšininkių rengimą nuo pat vaikystės iki pat olimpinių čempionų tam tikrose regionuose centruose. Dvigubai man yra dar labiau džiugu, kad šitas centras, 5-as centras, steigėsi kūnų kultūros akademijoje, kur šiemet šves savo 75 metų jubiliejų. Ir turbūt visi Lietuvos sporto tame tarpe krepšinio pasiekimai yra susijęti su mūsų akademijos vardu, mūsų akademijos parengtais specialistais. Mūsų akademijai tai yra labai svarbu taip pat, nes mums yra ne tik tai svarbu, kad paruošti gerus specialistus, bet kad ir jie toliau gautų darbą ir tinkamai keltų savo profesinę karjerą krepšinėje. O krepšinis pas mus be abejo akademijoje yra labiausiai populiari sporto šaka. Savo ruoštu, ką aš galvoju, mes galėtumėm perkipti ir taip jau turim gerus kontaktus su federacija, tai nors yra labai kuklia, bet savo infrastruktūra, be abejo savo studentėm, o jų yra neblogų krepšininkių, ypač tradicijom, gerom treneriam, nu ir be abejo savo mokslinio potencialu, įvertinant krepšininkių parengtumą tiek fizinį, tiek psichofizinį, tiek įvairius kitus krepšininkių judesių valdymo aspektus ir konsultuojantis kartu su treneriais, jeigu jie labiau to norės, teikti įvairias rekomendacijas, kaip, kokiais krūviais, kaip reikia treniruotis, kad pasiekti didesnių rezultatų, mažiau dirbant. Kaunai, kaip jau ir taip jau, kad ypač studentija, kai pradeda bėgti Vilnių, tai nors sportą išlaikyti bendrom jėgom, sporto lyderystę Lietuvoje, tai man tai čia būtų jau trigubas malonumas, kad ir akademijoje, ir krepšinis, ir dar plus sportas, nes tai čia jau būtų ypatingai svarbu. Tai tikrai džiaugiuosi tokią iniciatyvą. Reikia palinkėti tiek treneriam, tiek visam kukliam
centro personalui tikrai kantrybės visų pirma ir energijos, o aišku visi aplinkui mes tik tai padėsime, kad tas rezultatas kuo greičiau ateitų.